Gerbama Dalia, šiandieną jūsų ir jūsų mokinių, dailės studijos mokinių parodos atidarymas. Plačiau apie parodą, kaip kilo tokia idėja surengti ir kelių autorių darbai eksponuoja. Paroda tai, kaip sakoma, yra galbūt kaip ir eilinė, jinai nėra kažkam labai konkrečiai skirta. Mes tiesiog turėjom sukaupę nemažai darbų sukurtų. Dauguma yra darbų šiais mokslo metais, bet yra kai kas, aišku, iš truputėlį galbūt praeities paimta. Darbų autorių yra 9, nors, aišku, studiją lankančių yra gerokai daugiau, bet, kaip aš jau minėjau per atidarymą, rinkau galbūt tuos, kurie yra aktyviausi, nes šitie jau su manim yra ne vieni metai ir lankantis, galima sakyti, pastoviai, nes yra tokių, kurie ateina galbūt per mėnesį kartą. Per mėnesį du, žiūrėk jau kokį mėnesį nėra, ateina dar vėliau. Nu, bet tokie yra pusiau lankantis, kaip aš sakau. O šitie yra dirbantis. Tai va, norėjosi būtent jų kūrybą parodyti. Mokinių patys darbeliai, ar jie patys savo nuožiūrę norėjo būtent, kad būtent tokie darbai būtų eksponuojami, ar čia buvo jūsų patarimas? Kai ką jie siūlė patys, iš savo darbų jau rinko geresnius, o kai ką, aišku, rinkausi ir aš. Jau žiūrėjau, kurie galbūt taip tinkamesni parodai, kurie įdomesni yra išraiškingesni, bent jau meniniu požiūriu žiūrėjau, vat, kas tiktų mūsų darbams tiems. Tai ne tik taip pat yra kaip ir piešiniai, bet ir origamio stilius. Kaip čia gimė šitam vaikinukai tokia idėja? Nu, atvalintas, tai va, kaip sakiau, jau susižavėjo pats. Jis internetą benaršydamas pamatė ir padėjo piešinius į šoną. Sako, piešt aš nemoku, nors piešė irgi neblogai. Iš tikrųjų, jo darbai tokie gana įdomus. Daugiau tokio grafinio stiliaus darbai yra, bet jam šiuo metu būtent origami yra susižavėjimas. Jūs kaip jų vadovė, mokytoja, bendraujate su vaikais. Iš kur jie patys semiasi to įkvėpimo, idėjų darbam? Žinokit, idėjų jie patys yra pilni. Tik tais reikia juos galbūt truputėlį paskatinti, patraukti šiek tiek, dar kažką tai pasiūlyti ir jie eina kulverčiais ir ritasi tiesiog viena mintis po kitos, nes dirba vieną darbą, jau žiūrėk, jau kyla mintis kitam darbui, taip kad labai stumti jų nereikia, jau tie, kurie dirba, tikrai dirba. Iš savo mokinių, sakykite, ar matote galbūt iš tiesų tokių talentingų, kurie sietų savo ateitį su menu ir daile? Tai vat, jau šioj parodoj vat, Jėva yra tikrai, aš bent jau taip jau sprendžiu, kad su menu turbūt gyvenimas susijęs. Aišku, iš studijos yra jau išėjusi ne vienas, vat, jau vieną tokią Eglę turėjau gana panašiai į Jėvą. Tai ir Dailės akademija pabaigus ir tarptautinėse parodose jau dabar dalyvauja, tikrai vat, labai ryškiai jau yra išgirta jinai daugelio. Yra ir kiti, kurie studijavo dailę, vat, būtent iš dailės studijos išėjo. Pati dar dailės studija, ar aktyviai vaikų čia renkasi norėjo pas jūs mokintis? Dėl vaikų atėjimo, tai dabar kažkaip tai jaučiasi, kad vis dėlto kompiuteris valdo. Piešti noriu mažiau. Seniau būdavo į studiją, aš nesutalpinu, būdavo ir 40 susirenkavos ne vienu metu, taip kad net susodinti nebėra kur. O dabar tai mūsų yra apie 20 studijai, tai plus minus, vat, kaip sviruoja tas truputėlį tas skaičius, bet kol kas užtenka, kaip ateity bus matyt.